Labas vakaras. Labai džiaugiuosi, matydama jūs šiek tiek nemažai susirinkusių ir pažįstamus veidus, ir nepažįstamus veidus. Tikiuosi, kad mano paskaita jums labai neprailgs ir jums kažką duos, kažką naudingo, kas galbūt jūs ir toliau domins ir privers susidomėti šią nuostabią istoriją, kurią bandysiu jums ir atskleisti. Šioje parodoje, skirtoje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikų paveldui Vilniaus bibliotekose, pristatoma gausios Pliaterių giminės Livonijos grafų Brėl Pliaterių šakos Pustinios dvaro biblioteka, kadaise įsigyta bibliofilo ir turtingos asmeninės bibliotekos savininko bei viešosios bibliotekos steigėjo Tado Vrublevskio. Advokatas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos fundatorius Tadas Stanislovas Vrublevskis 1891 metais iš tėvų paveldėjęs biblioteką į dvi spintas tilpusių knygų bei rankraščių, toliau pats ją ėmė pildyti, įsigydamas knygų, rankraščių, periodinių leidinių, ikonografinių dokumentų kolekcijų ir kitų vertybių iš asmeninių to meto bibliotekų, sukauptų aristokratų dvaruose ar mokslininkų namuose. Vienas iš tokių knygų rinkinių 1907 metais buvo pasiūlytas nupirkti iš grafo Henriko de Brėl Pliaterio Pustinios dvaro, buvusio netoli Krasalovos miestelio tuometinėje Vitebsko gubernijoje. Dabar tai yra, kaip žinote, Latgala. Pustinios dvaro savininkai giminystės ryšiais buvo glaudžiai susiję su Krasalovos dvaru, kur kauptos vertybės migruodavo ir į kitas giminės valdas, taip pat į Pustinę, paskutinę Brėl Pliaterių dinastinės bibliotekos vietą. Todėl šiandien mes ir kalbame ne tik apie šioje vietovėje, dabar vadinamoje Ruobežniekais, buvusios bibliotekos, bet ir Krasalovos dvaro bibliotekos likimą. Ruobežniukose dvaro neišliko, o Krasalova ir šiandien puikuojasi atstatytais dvaro rūmais ir renovacijos laukiančių senuoju bibliotekos pastatų. 1729 metais Krasalovos dvarą nupirko grafas Jonas Liudvikas Plateris, būsimasis Livonijos vaivada. Jo palikuoniai ir įsigijo Pustinios dvarą, kur sukaupta biblioteka Tadas Vrublevskis ir nupirko iš paskutiniojo paveldėtojo Henriko Brėl Pliaterio. Remdamasi Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje saugoma archyvinė medžiaga ir surinktais duomenimis apie šiuo metu identifikuotus leidinius su Pustinios dvaro bibliotekos provenienciją, pabandysiu aptarti grafo Henriko Pliaterio knygų rinkinio įsigijimo aplinkybes, apžvelgti bibliotekos raidos bruožus, apibūdinti jos turinį. Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje saugoma byla, archyvinė medžiaga, kurią į vieną aplanką surinko pas bibliotekos fundatorius. Bylos sektuvą sudaro 31 įvairaus formatų numeruotas lapas su įterptais trimis lapais. Tai yra 29 atskiri dokumentai, laiškai ir laiškeliai, oficialūs raštai, kvitai, telegramos ir kita. Jų chronologija apima 1907 spalio 27 1908 metų rugsėjo 25 dienas. Tačiau byloje jie susekti nesilaikant griežto nuoseklumo pagal datas. Vyraujanti dokumentų kalba lenkų, 3 oficialūs raštai rusų, 2 telegramos ir laiškas prancūzų kalba. Šios bylos medžiaga suteikia svarbios informacijos ne tik apie knygų rinkinių įsigijimo aplinkybės, bet ir atskleidžia kai kuriuos kolekcionavimo užkulisius, kuriuose būta ir tam tikrų intrigų ir negarbingo elgesio liudijimų. 1907 metais, spalio 27 dieną, patikėtinis Ksaveras Zubovičius, laišku kreipdamasis į mecenatą Vrublevskį, pranešė, kad Henrikas Pliateris norėtų parduoti savo biblioteką už 3000 rublių. Po kelių dienų
Spalio 30-ąją Zubovičius atsiuntė dar vieną laiškelį, patikslinantį bibliotekos pardavimo sąlygas. Plateris pas laiško autorių, tai yra tarpininką, tą dieną apsilankęs 2 kartus su pasiūlymu kainą nuleisti iki 2,5 tūkstančių, bet su sąlyga, kad 500 rublių bus išmokėti iki šios dienos 12 valandos. Paėmus visus knygų pakus 1000, o likusi suma ne vėliau kaip į 1908 metų sausio 2. Susipažinę su bibliotekos katalogu, kuris beje eksponuojamas yra šioje parodoje, tad jeigu norėsit, pamatysit parodoje. Vrublevskis tą pačią dieną iš pleterių už 2,5 tūkstančio rublių nupirko jo iš pustinios dvaro atvežtos bibliotekos kolekcijas. Tai patvirtina grafo pasirašytas kvitas. Tiksli parduotos bibliotekos apimtis nenurodyta. Minimi 84 pakai, taip pat knygos esančios Vilniuje ir likusios pustinioje. Minėtos bylos dokumentai liudija, kad Vrublevskio būtą pasiekė tik dalis įsigytų leidinių. Nors ir žadėjo, grafas neatsiuntė pustinios dvare saugotos bibliotekos likučių. Be to, kelis šimtus vertingiausių knygų jis nuo Vrublevskio nuslėpė, kad jas galėtų pasiūlyti kitiems kolekcininkams. 1908 m. gegužės 13 dieną Vrublevskis netgi pagrasino grafui teismu, jei šis jam likusių knygų apie 200 egzempliorių ir vienos dėžės neatiduosis. Atrodo, kad grafo tai neišgąsdino. Nes jau tų pačių metų vasarą, rugpjūčio 8 dieną, iš Varšuvos antikvarui Hieronimui Vilderiui atstovaujančios advokatūros Vrublevskis gavo laišką informuojantį, jog grafas antikvariatui už 560 rublių pardavęs nemažai, apie 200 vertingų leidinių, tačiau knygų taip ir negavęs ir nesiuntęs. Todėl kliento Vilderio vardu į Vrublevskį buvo kreiptasi su prašymu, kad šis teiktųsi užsiimti šią bylą ir iš pleterio atgautų arba knygas, arba perduotą sumą. Po kelių dienų, rugpjūčio 13-ąją, į Vrublevskį asmeniškai kreipėsi pas antikvariato Varšuvoje savininkas Hieronimas Vilderis, pranešdamas, kad grafo pleterio parduotas knygas pasiūlys įsigyti Krasinskių ordinacijos bibliotekai. Rugpjūčio 18 dienos laiške Vilderis patvirtino, suteikęs Vrublevskiui kuo didžiausius įgaliojimus toliau vesti bylą dėl negautų nusipirktų knygų. Prie šio dokumento buvo pridėtas 57 spaudinių tapusių Krasinskių ordinacijos bibliotekos nuosavybę sąrašas. Tame sąraše buvo išvardyti leidiniai, kurių dalis veikiai vis dėlto atiteko Vrublevskiui ir šiandien yra tebesaugoma Vrublevskių bibliotekos retų spaudinių skyriuje. Vienas iš tokių, visiems, kas domisi senąją knygą, gerai pažįstamas egzempliorius leidinys, tai raritetas 1592 metais Vilniuje Jono Karcano spaustuvėje išleista Jono Radvano poema Radviliada. Peršasi išvada, kad bent jau dalį Krasinskiams parduotų knygų Vrublevskis atgavo, joms dar nepasiekus Varšuvos. O Vilderio antikvariatas susigražino pleteriui sumokėtus 560 rublių. Kasgi buvo tos iš Livonijos kilusios ir po visą Lietuvos didžiąją kunigaikštystę plačiai pasklydusios grafų pleterių giminės atstovas, laisvokai traktavęs su Vrublevskiu sudaryta bibliotekos perdavimo sandorį. Apie šį grafą žinome nedaug. Enciklopediniuose žinynuose, pateikiančiuose duomenų apie jo giminės narius, šis asmuo neminimas. Genealoginės studijos apie pleterius autorius Šimonas Konarskis nurodo, kad pustinios dvaro nuosavybės dalininkas grafas Henrikas Debriol Pleteris gimė 1868 metų balandžio 22 ar 23 Prochų kaime dabartinė Lenkija netoli Poznanės. Jis anot biografo buvęs austrų ulonų pulko rezervo karininkas. Nuo 1900 metų vasario 1 dienos iki 1903 metų
Jis priklausė Mintaujos dabar Jelgava heraldikos draugijai. Taip pat minima, kad jis turėjęs tą garsios pliaterių Kraslovus dvaro bibliotekos dalį, kurią sudariusios knygos iš 16-18 amžiaus prancūzų ir lenkų literatūrų. Nurodoma, kad didžioji bibliotekos dalis atiteko viešai Eustachijaus ir Emilijos Vrublevskių bibliotekai Vilniuje. Pustinios dvarą Henrikas Pliateris paveldėjo kartu su savo broliu Adomu, gimusi 10 metų anksčiau nei Henrikas. Nors biblioteka rūpinosi Henrikas, vis dėlto 1907 metų gruodžio 4 dienos Vrublevskį rašytame laiške prašė atėjus metui užmokėti likusią sumą 1000 rublių perduoti jo broliui Adomui. Anot Konarskio, kada grafas Henrikas Pliateris mirė, nesa aišku. Tačiau žinoma, jog dar 1926 metais jis gyvenęs Vilniuje. Vis dėlto apie grafo mirtį 1929 metų vasario 8, jau kitą dieną, vasario 9, buvo paskelbta Vilniaus dienraščio Dzienik Vilenski pirmame puslapyje. Giminis skelbime, kad išgyvenęs 61 metus, priėmęs švenčiausius sakramentus, Vilniuje mirė šviesios atminties grafas Henrikas Brielpliateris. Išneštuvęs iš buto Mickevičiaus gatvėje 22 iki Švento Jokūbo bažnyčios įvyksiančios vasario 9-ąją, 5 valandą popiet. Gedulingos pamaldos Švento Jokūbo bažnyčioje su palyda į Antakalnio kapines įvyksiančios vasario 11-ąją, 10 valandą. Už šią ir kitą su grafo Pliaterių mirties data susijusią informaciją nuoširdžiai dėkoju kolegijai iš Lietuvos nacionalinės Martino Mažvydo bibliotekos Astai Miltenytei, kuri dar ir paliudėjo, kad Velionis palaidotas Antakalnyje, Saulės kapinėse, o jo kapas išlikęs iki šiol. Verta bent trumpai prisiminti Pustinios dvaro bibliotekos, kurie Pliaterių giminė puoselėjo nuo seno istoriją. Kaip jau minėjau, šio dvaro bibliotekos istorija glaudžiai siejasi su Livonijos grafų Brielpliaterių kultūrinė ir šviečiamąja veikla vykdyta Kraslovos rezidencijoje. Joje kelios giminės kartos kūrė biblioteką, į kurią būdavo atgabenamos ar išgabenamos knygos ir kitos vertybės, ir kurios didžioji dalis, anot Lenkų kultūros istoriko Romano Aftanazio, 19 amžiaus viduryje pagal paveldėjimo teisę atitekusi dvarui kito pliaterio, o šis ją išpardavęs. Tas kitas pliateris nesunkiai nuspėjamas. Tai jau minėtas grafas Henrikas, kurio vardą šiandien dėja mažai kas atsimena. Pustinios dvarą 1739 metais Vilniuje iš Vilniaus pavyskupio ir bibliofilo Juozapo Stanislovo Sapiegos nupirko būsimasis LDK didysis raštininkas ir trakų kaštelionas Konstantinas Liudvikas Dobriel Pliateris. Kartu su savo motina Rozalija Bžostovskytė Pliaterinė ir čia ėmė kaupti biblioteką. Be to, netoliese esančiame kitame savo dvare, Kraslavoje, jis irgi turėjo apie 3000 knygų rinkinį, daugiausia istorijos ir teisės temomis. Knygoms žymėti 18 amžiaus viduryje dailininkas Pranciškus Vaclovas Balsevičius sukūrė herbinį ekslibrisą, savo kompoziciją, primenantį Vilniaus pavyskupio Juozapo Stanislovo Sapiegos knygos ženklą. Konstantino Liudviko Pliaterio ekslibriso centre įrašyta eksbiblioteka Konstantinį Liudovici Pliater su premi notarijai Magni Dukatus Lituanijai prefekti Livonijai iš LDK didžiojo raštininko Livonijos seniūno Konstantino Liudviko Pliaterio bibliotekos. Čia noriu padėkoti ir taip pat Mažvydo bibliotekai, pirmiausia Viktorijai Patievičiūtei, kuris organizavo, parūpino antrąjį ekslibrisą, rodoma palyginimui su Pliaterio bibliotekos savininko ekslibrisu. Tai matote, labai tos kompozicijos panašios ir tai labai toks gražus sutapimas. Pliateriams priklausiusioje Kraslovos rezidencijoje 1759 metais kartu su bažnyčia buvo pastatydintas namas skirtas bibliotekos rinkiniams. Jį
projektavo iš Genujos kilęs architektas Antonio Paraka. Su juo kartu dirbo miesto rotušės statės Jonas Valentinas Tobijas Didersteinas į Livonijos vaivadiją atvykęs iš Vilniaus. Tai buvo dviaukštis vėlyvojo baroko pastatas, dengtas keturšlaičių lygių stogų. Pirmame bibliotekos aukšte buvo dvarininkų vasaros apartamentai. Konstantino Liudviko sūnus, trakų kaštelionas, LDK pakancleris Kazimieras Konstantinas Debrel Plateris, iš tėvo paveldėjęs Kraslavos, Pustinios ir kitus dvarus, dar labiau praturtino biblioteką. Anot Levo Vladimirovo, išstudijavusio Vrublevskių bibliotekos rankraštyne saugomus Kazimiero Konstantino Pliaterio archyvo dokumentus, jis buvęs žymiausias bibliofilas tarp grafų Pliaterių. Šioje parodoje eksponuojamas jo rankraštis, veikalas apie knygotyrą arba traktatas apie knygų pažinimą ir sąlygas. Na, o mes parodysim kitą jo katalogą. Būdamas Daugeliškio seniūnų, Kazimieras Konstantinas Pliateris sukaupė apie 10-15 tūkstančių tomų biblioteką, kuri 19 amžiaus viduryje įvairių perturbacijų metu buvo atkelta į Kraslavą, o iš ten ir į Pustinę. Vrublevskių bibliotekoje saugomas, kaip spėjama, jo paties ranka rašytas Daugeliškio bibliotekoje esančių knygų – prancūzų, lenkų, italų, vokiečių, lotynų, rusų, anglų, lietuvių, ispanų kalbomis katalogas. Grafas Henrikas Debrel Plateris, 19 amžiaus pabaigoje tapęs visų šių rinkinių paveldėtojų, užsakė savo asmeninės bibliotekos ekslibrisą su įrašu Ekslibris Henrici Komitis Debrel Plater. Šio didingo Pliaterių giminę šlovinančio grafikos kūrinėlio autorius, kurio kukli signatūra matyti va šičia, tai yra B. Tomaševič, slypi apatinėme ekslibrise pavaizduoto herbinio skydo kamputyje – Boleslovas Tomaševičius. Knygos ženkle, be centrinio skydo su karūnuotu šalmu ir šeimos herbu, viršuje ir apačioje dar pavaizduota 16 karūnuotų Pliaterių giminės herbų, o tarp akantų lapų įpintame kaspinė užrašytas Pliaterių herbo šūkis – Melior mors macula – geriau mirtis nei nešlovė. Šiek tiek, sakyčiau, šituo atveju labai toks iššaukiantis šūkis, kaip elgėsi pas Henrikas Pliateris. Pakalbėkime apie bibliotekos turinį. Kaip yra pastebėjęs istorikas profesorius Mečislovas Jušas, katalogai fiksuoja tik esamą padėtį ir tuo laikinį savininką, nors neretai knygos buvo kaupiamas ilgai ir net kelių savininkų. Tai liudija ir mūsų dienas pasiekęs paskutinio Pliaterių Pustinios dvaro bibliotekos savininko katalogas. Didelio formato spausinta kanceliarinė knyga atvartuose suskirsta į specialias leidiniams aprašyti skirtas grafas. Spausdinta lenkų kalba Jakubovičiaus spaustuvėje Daugpilyje. Panašaus pobūdžio bibliotekų katalogams skirtų spausdintų kanceliarinių knygų būta ir kitų 19 amžiaus dvarų bibliotekose. Pavyzdžiui, tokia yra knyga, kurioje grafo Eustachijaus Tiškevičiaus ranka labai gražiu šriftu ir tvarkingai pagal temas ir kalbas aprašyta Biržų dvaro biblioteka, buvusi Astrave. Ši knyga taip pat eksponuojama parodoje Didikų Tiškevičių stende. Gaila, bet nei tokiu tvarkingumu, nei nuoseklumu grafo Pliaterio, Henrikų Pliaterio bibliotekos katalogas nepasižymi. Į rausvo plono kartono viršelius įrišta knyga, kurią sudaro 250 lapų, pagal temas ir mokslo šakas suskirstyti duomenis ir rašyti abicelės seka. Aprašai pateikti trumpi. Pasitaiko netikslumų, nurodant išleidimo metus, pastebimi kai kurie pasikartojimai, išbraukimai. Pasitaiko komentarų, liudijančių įsigijimo faktus, kaip antai pirkta Krokuvoje arba nurodoma iš Daugeliškio bibliotekos. Lenkų ir čekų istorikų Bartošo Paprockio heraldikos veikalas Herbi Ricerstva Polskiego, išleistas Krokuvoje 1858 metais, įsigytas Vilniuje iš Kinkulkino 1899 metų gruodį už 15 rublių. Taip įrašyta yra kataloge.
Pagal įrašuose nurodytų tomų kiekį, galima prielaida, jog Pustinios dvaro bibliotekoje, kurią grafas Henrikas Pliateris pardavė Tadui Vrublevskiui, būta per 6-15-20 amžiaus pradžioje įvairiomis kalbomis – lotynų, prancūzų, lenkų, vokiečių, italų, rusų ir kitomis ir daugelyje Europos miestų spausdintų knygų. O gal jų turėta dar daugiau? Mat Kraslavos biblioteka, kurie be spausdintų knygų ir rankraščių, dar būta didžiulio raižinių ir senųjų atlasų rinkinio, ir kurios didžioji dalis buvo perkelta į Pustinę, turėjo apie 20 tūkstančių vienetų. Pliaterių Pustinios bibliotekos katalogo įrašai nėra numeruoti, ir tai komplikuoja jų apskaitą, ypač kai jie kartojasi ar išbraukomi. Įrašai suskirstyti į daugybę temų ir potemių, išdėstytų be aiškesnės logikos ir nenuosekliai. Pati didžiausia teminė grupė pavadinta istorija. Jai priskirti veikalai apima bažnyčios istoriją, žemynų, įvairių kraštų ir atskirų valstybių istorinius aprašymus. Atskirą skyrių sudaro Lenkijos istorija, teisė ir Lenkų giminių genealogija. Vien jame yra per 700 tomų. Šiai teminiai grupiai priskirta ir Jono Radvano herojinė poema Radiviliada. Šio leidinio apraše nurodyta ne tik išleidimo vieta, bet ir leidėjas. Bibliografinis nuorodos grafoje pažymėta, jog tai ypač retas leidinys. Karolio Streikeriu minimi tik 3 egzemplioriai. Taip pačiai Lenkijos istorijos temai priskirtas ir Kšištofo Varševickio laidotuvių pamokslas skirtas Lenkijos karaliui Steponui Batorui. Senovės istorijos Romos ir Graikijos ir toliau einančiame visuotinės istorijos skyriuose įrašyta apie 400 veikalų, tarp kurių ne tik istoriografiniai antikos autorių darbai, bet ir renesanso epochos eruditų ir naujesnių laikų mokslininkų kaip Antai Joachimo Lelevelio veikalai. Kalbotyra, filologija, grožinė literatūra, literatūros mokslas po tokių temos įvardyjimų kataloge slepiasi įvairiai pavadinti skyriai. Tai 17-19 amžiaus literatūra, pavadinta poezija, pradedant Dante Alighieri, baigiant Juliušu Slovackiu, Volteru ir kitais. Skyriuje lotynų ir graikų poezija, senoji ir nauja ir jų vertimai minimi Aristofanas, Homeras, Horacijus, Katulas, Plautas, Seneka, Vergilijus, Juvenalis ir kiti. Prie poezijos išliejasi ir Lenkų prozos kūriniai, kurių autoriai 19 ir 20 amžiaus pradžios rašytojai. Taip pat tarp 17-19 amžiai leistų užsienio autorių prozos kūrinių minima 17 amžiaus prancūzų rašytojos Marie Catherine de Jardin de Villadieu graikiška istorija Karmentė. Pastarosios knygos egzempliorius su Henriko Pliaterio ekslibrisu dabar saugomas Vrublevskių bibliotekoje. Bibliotekoje būta ir garsiojo italų humanisto Giovanni Boccaccio de Camerono ir prancūzų romanisto Aleksandro Diuma kūrinių. Didelis religijos teologijos skyrius. Tarp teologijos veikalų buvo ir inkunabulas Mikalojaus iš Blonės traktatas apie sakramentus, išėjęs 1496 metais Strasbūre. Kataloge taip pat įrašytas vėlesnės to paties veikalo laidos egzempliorius, kuris su grafo Henriko Pliaterio ekslibrisu šiandien saugomas bibliotekos retų spaudinių skyriaus fonduose. Teologijos skyrių užbaigė 16-19 amžiaus šventojo rašto leidiniai įvairiomis kalbomis. Kataloge atskiras teminės grupės sudaro kanonų teisė bei kalbos ir pamokslai. Tarp jų yra 18 amžiaus Vilniaus leidinių Lenkų kalba. Deja, ne vieno iš jų su Pliaterių Pustinios dvaro bibliotekos prevenciją dabartinėje Vrublevskių bibliotekoje nerasta, bent jau kol kas nerasta. Atskiras skyrius sudaro teisės veikalai, nurodant, kad lenkiškai yra Lenkų istorijos skyriuje. Vienas iš didžiausių skyrių geografijos ir kartografijos, jame randame nemažai retenybių, tarp jų Gerardo Merkatoriaus mažasis atlasas, Filipo Kliuverio istorinės geografijos veikalai, Abrahamo Ortelijos geografijos žodynas. Šiame geografijos ir kartografijos darbų skyriuje užfiksuotas ir Motiejaus iš Miechovo kosmografijos traktatas apie dvi Sarmatijas.
įrišo skiltyje nurodant, jog tai pergamentas su herbu. Ši knygelė eksponuojama ir parodoje. Apie 500 tomų užfiksuota skyriuje pavadintame filosofija, logika, metafizika, pedagogika, politikos mokslai, ekonomika. Čia randamos kitos teminėse grupėse regėtos pavardės. Ciceronas, Seneka, humanistas Justas Lipsijus yra 17-18 amžiaus lituaninių leidinių išleistų Vilniuje. Prie šios teminės grupės priskirtum yra okultinis filosofijos prietarų skyriaus literatūra, kur be kitų randame ir Mišelio de Nostradamo veikalą. Skyriuje pavadintų istoriją natūralną randame tris potėmis – bendroji istorija, botanika ir sodininkystė ir mineralogija. Tarp šios skyriaus veikalų autorių randame garsias pavardės – Karolį Linėjų, Liudviką Bojanų, Stanislavą Jundzilą, Andrių Sniadeckį ir kitus. Chemijos ir fizikos darbai registruoti atskirai. Seniausias veikalas 1572 metais išleista gamtamokslinė knygelė Libellum Physicum de Natura, kurios autorius vokiečių mokslininkas Joachimas Kurėjus. Labai retos knygelės egzemplioriuje, kuris po šios paskaitos bus perduotas į restauratorių rankas, įrašyta Tre rar, labai reta. Medicinos ir chirurgijos skyriuje įrašyta taip pat nemažai veikalų, traktatų, žinynų ir teorinių darbų, populiarios pažintinės lektūros. Yra ir keletas Felikso Pliaterio medicinos traktatų išleistų 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiaus pradžioje. Meno skyriui priskirti archeologijos, tapybos, skulptūros, grafikos, auksakalystės albumai. Viename skyriuje surašyti enciklopedijos ir žodynai. Čia randame ir dvikalbių žodynų, ir įvairaus turinio aiškinamųjų leksikonų. Savo knygų rinkiniuose Pustinės dvare Pliateriai turėjo ir Konstantino Sirvido trijų kalbų lenkų, lotynų, lietuvių žodynų dikcionarium trijum lingvarum leidimą, turėta ir kitų didikų dvarų bibliotekose. Henriko Pliaterio dvaro kataloge tarp spausdintinių knygų pasitaiko ir rankraščių. Jų identifikavimo klausimas lieka atviras, kaip lieka neištirtas dar vieno dokumento tipo raižinių klodas. Kad tokių ten būta, abejonių nėra. Tai rodo raižytų portretų sąrašas iš Henriko Pliaterio rinkinių. Kol kas pavyko nustatyti tik vieną. 19 amžiuje pagal dailininko Antonio Oleščinskio kompoziciją išraižytą Mikalojaus Koperniko portretą su antroje pusėje įrašyta dedikacija Henrikui Debreil Pliateriui. Tokie yra šios asmeninės bibliotekos, kurios dalį 1907 metais įsigijo Tadas Vrublevskis turinio metmenys. Jie liudėja biblioteka buvus universalę, ir teminę sanklodą artimą kitų to metų Lietuvos dvarų bibliotekoms – Raudondvario Tiškevičių, Vaitkuškių Kusakovskių, Renavo Rionių ir kitų. Sprendžiant iš katalogo įrašų, galima teikti, jog grafo Henriko Pliaterio biblioteka Pustinės dvare sudarė įvairaus turinio knygos – mokslinė literatūra, gamtos mokslo veikalai bei geografijos atlasai, medicinos darbai, teisės knygos, istoriografijos veikalai, antikos autorių ir renesansų humanistų darbai, filosofijos ir politikos, mokslų raštai, teologiniai traktatai ir šventojo rašto laidos, grožinė literatūra ir kita. Taip pat tvirtina ir kai kurios jau minėtos Vrublevskių bibliotekoje šiuo metu saugomos knygos su Pliaterių Pustinės dvaro bibliotekos proveniencijomis, ekslibrisais, knygų ant spaudais, įrašais, super ekslibrisais. Tiriant egzempliorius, pastebėta, jog dominuoja keli Pustinės dvarui priklausiusių knygų ženklai – bibliotekos pradininko Konstantino Liudviko Pliaterio ir paskutinio savininko Henriko Pliaterio ekslibrisai. Taip pat pastarojo knygos antspaudas. Keletas knygų turi įrašus Konstantin Pliater. Tikėtina, jog taip galėjęs pasirašinėti Daugeliškio dvaro bibliotekos puoselėtojas Kazimiras Konstantinas Debreil Pliateris. Tačiau esama dar patikimesnių ženklų apie kai kurių knygų priklausimą Daugeliškio dvaro bibliotekai. Pavyzdžiui, įrašas 18 amžiaus išleisto Talmudo vertimo į vokiečių kalbą egzemplioriuje – Bibl Daugeliški Pliaterų.
Tarp pliaterių provenencijos knygų pastebimas ir dar vienas savininkas, kuris pasirašydavo H arba A pliater. Būdavo labai sunku įspėti, kuris čia pliateris. Bet kad tai veikiausiai yra vis dėlto ne Henrikas, o kitas pliateris, Adomas, liudytų vienoje knygoje esantis knygos antspaudas, kuris čia jums rodomas. Ir tai yra vienas iš Kraslavos dvaro valdytojų, praturtinusio ne tik buvusią ten biblioteką, bet ir įsteigusio kraštotyros muziejų – Adomas Brel Prateris. Tolesnis pliaterių knygos ženklų tyrimas gali padėti nustatyti dar kitus Pustinios dvaro bibliotekos savininkus, kurių tiesą sakant jau ir atsiranda, pradėjus sparčiau elektroninėme kataloge aprašyti bendruose fonduose saugomus 19 amžiaus leidinius. Kol kas pavyko identifikuoti per 400 tokių egzempliorių. 1907-1908 metais Vrublevskių nupirktų iš buvusio Pustinios dvaro bibliotekos. Jie sudaro nedidelę peržiūrėtų leidinių dalį. Tačiau bandymai nustatyti šiai bibliotekai priklausiusias knygas pagal rankraštinį katalogą pasirodė neįtin sėkmingi. Patikrinus bibliotekos fondo knygas, dažniausiai pastebėta, jog jos turi kitų, bet ne pliaterių nuosavybės ženklus. Ne viename egzemplioriuje aptinkami įvairius savininkų knygos ženklai atspindi jų perimamumą iš kartos į kartą ir iš giminės į giminę. Štai vienas tokių pavyzdžių. Bendruose fonduose nustatyta knygų su Aleksandros Kosakovskytės pliaterienės iš Vaitkuškių dvaro, ištekėjusios už Pustinios dvaro savininko Zigmanto Pliaterio nuosavybės ženklais. Šioje parodoje eksponuojamos 9 knygos, kurias išrinko ir aprašė bibliotekos retus spaudinys skyriaus vyriausiai bibliografė Simona Jaskelevičiūtė. Tad trumpai dar staptelkim prie jų. Belgų jezuito Henriko Engelgravės emblemų knyga, kurioje pasitelkiant Biblijos simbolius ir alegorijas, antikos autorių moto ir biblinės citatas, iliustruojamos įvairios religinės šventės, Biblijos įvykiai, šventųjų gerbimas su Konstantino Liudviko Pliaterio ekslibrisu. Popiežiaus Benedikto XIII ir jo 92 kardinolų portretų ir biografijų rinkinys iš Konstantino Liudviko Pliaterio bibliotekos. Didysis pilnas universalus visų mokslų ir menų žodynas, didžiausios apimties, net 68 tomai ir pats svarbiausias vokiškas žinynas, leistas nuo 1731 iki 1754 metų. Eksponuojamas 18 tomas išskirtinis tuo, kad būtent nuo šio tomo pirmą kartą literatūros istorijoje pradėta sistemingai spausdinti dar tuo metu gyvų asmenų biografijas. Frontispise vaizduojama Lietuvos didžiojo kunigaikščio Augusto III Sakso dukra ir Ispanijos karalienė Marija Amalija. Vrublevskių bibliotekoje yra 64 tomai su Konstantino Liudviko Pliaterio ekslibrisu. Pirmoji žymiausio LDK keliautojo ir piligriminių kelionių į Šventąją Žemę pradininko Mikalojaus Kristupo Radvilos našlaitėlio kelionės į Jeruzalę laida. Iš lenkų kalbos išversta ir spaudai parengta Varmijos kanauninko Tomo Treteriu. Knyga puošta Tomo Makovskio Vario raižiniais. Eksponuojamas egzempliorius priklausė Tverečiaus atgailos kanauninkų vienolyno bibliotekai. Iš ten atsidūrė pas Henriką de Brel Pliaterį. Vilniaus jezuitų akademijos spaustuvėje išleistas Andriaus Mladzianovskio embleminis poezijos kūrinys palaimintojo kankinio Juozapato Polocko arkivyskupo gyvenimo ir mirties simboliniai atvaizdai, iliustruotas 40 vario raižinių su inskripcijomis. Veikalas skirtas pirmojo unito kankinio Juozapato Kuncevičiaus nuo 1643 metų laikyto palaimintojų, o 1867 metais paskelbtų šventuoju gyvenimui ir mirčiai,
laikomas LDK baroko literatūros šedevru. Knyga su Henriku Pliateriu ekslibrisu. Lituanistikai svarbus veikalas LDK ir Lenkijos istoriografo Aleksandro Gvanjinio Frankfurte prie Maino 1584 metais išleista trijų tomų Lenkijos istorija. Tai anksčiau išspausdintų Gvanjinio veikalų apie Europinį Sarmatiją naujas mažesnio formato leidimas, kuriame glaustai pateikiama visa LDK istorija. Knyga ant autentiškų pergamentinių įrišų su Henriko Pliaterio knygos antspaudu. Žymiausio lotyniškai kūrusio LDK poeto, vadinto Sarmatų Horacijumi Motiejaus Kazimiero Sarbievijaus poezijos knygos septintoji laida, 1634 metais išėjusi garsiojoje Antverpeno Plantenos leidykloje, ši Sarbievijaus itin mažo formato knygelė turi Henriko Pliaterio knygos nuosavybės ženklą antspaudą. Pierro Le Mieux veikalas namų statyba įvairiems žmonėms, gyvenamųjų namų įvairių socialinių sluoksnių žmonėms, architektūrinių brėžinių rinkinys. Pirmą kartą veikalas buvo išleistas 1623 metais. 1670 metais leidinys išleistas anglų kalba, o gyvenamųjų namų planai pasitelkti atstatant Londoną po didžiojo 1666 metų gaisrų. Le Mieux įtaka urbanistiniai Prancūzijos, ypač Paryžiaus, raidai buvo juntama iki pat 18 amžiaus pabaigos. Taigi 1907-1908 metais Tadas Vrublevskis priėmė reikšmingą sprendimą už 2500 rublių nupirkęs iš grafo Henriko Brielio Pliaterio Pustinios dvaro knygų rinkinį apimtimi per 6000 ir turinių turėjus reikšmingai papildyti asmeninę mecenato ir advokato biblioteką. 1912 metais pakeitusią statusą ir tapusią institucinę viešąją biblioteką. Henriko Pliaterio asmeninė biblioteka, kurta kelių kartų, reprezentuoja didikų dvaro kultūrą. Šioje bibliotekoje buvo kaupiami universalaus turinio dokumentai, atitinkantis to meto skaitimo ir savišvietos poreikius. Joje dominavo humanitarinė literatūra, ją reikšmingai papildė gamtos mokslų veikalai, geografija ir kartografija bei religijos ir teologijos raštai. Bibliotekos savininkai pasižymėjo akiračio platumu ir įvairiapusiškumu. Jie buvo skaitoma daugeliu kalbų, pradedant prancūzų ir lenkų, o baigiant lotynų, vokiečių, italų ir rusų. Taip pat būta ir lietuviškų tekstų, tai jau minėjau Sirvido trikalbis žodynas. Pliateriai domėjusi įvairia teologinė literatūra, nes be katalikiškos spaudos turėjo ir kitų konfesijų, pavyzdžiui, liuteronų raštų. Be to, greta sakraliųjų raštų, jų bibliotekoje vietą surado ir okultinės filosofijos, mistinių ir kitokio panašaus turinio knygos. Savininkai savo akiratį plėtė ir gausė periodinę spaudą ir pažintinėmis enciklopedijomis bei kitokio pobūdžio veikalais. Ši biblioteka puoselėjo bibliofiliją, tai liudija ne tik knygų nuosavybės ženklai, bet ir bibliotekos tvarkymas. Pagal temas suskirstytame Pliaterio kataloge skiriama dėmesio bibliografijos priemonių įsigijimui, įrašų pastabose fiksuojamas, egzempliorių retumas ir kiti bibliofilui svarbus dalykai. Pustinios dvaro bibliotekos pardavimo ir įsigijimo istorija liudija tam tikrus 20 amžiaus pradžios dvarų kultūros elementus. Išlaidžiai gyvenęs dvarininkas buvo priverstas išparduoti dinastinę šeimos biblioteką. Tai jis darė be didesnių, be ryškesnių moralinių skrupulų. Tai liudija ir Vrublevskio byloje apie Pustinios dvaro bibliotekos pirkimą esantys laiškai, oficialūs raštai ir kitokie dokumentai. Tai, kas pateko į Vrublevskio biblioteką ir išliko iki mūsų dienų, yra itin didelės vertės tiek turinių, tiek ir skirtinumo požiūrių dokumentai. Dėkuoju už kantrybę ir už tai, kad buvote.